Sveiki, trumpai. Banko klerkas, viešųjų ryšių atstovas, vadinamas ekspertų ekonomistų Nerijus Mačiulis vėl dėjo, nu, dar vieną eilinį tokį, nu, da prasme, net nežinau, kaip pavadinti va tokį parašymą, kad Lietuva sparčiai kyla laimingiausių pasaulio šalių sąraše, kuo remiantis ten visi tokie laimingi, ir ten iš 70 vietos pakilo į 19 vietą, o Lietuvos 30-mečiai yra laimingiausi pasaulyje. Nu, žinot, yra toks pasakymas, kad pats laimingiausias žmogus yra idiotas, nes jis nieko nesupranta, nieko nesuvoka, nesuvokia ir jam viskas yra labai gerai. Jį pamaitina, jam dirbti nereikia, jisai dairosi ir jam gražu ir panašiai. Čia taip panašiai būtų turbūt galima komentuoti va tokius kliedesius žmogaus, kuris realiai žino ekonominę situaciją valstybės. Atleidimus mes jau rodėm ne kartą savo laidose, įmonės bankrutuoja, atleidinėja visus žmonės, tai čia turbūt tie atleisti tikrai nesidžiaugia gyvenimu. Ūkininkai protestuoja ne tik Lietuvoje, visame pasaulyje, Europoje masiškai dėl to vadinamo žalio kurso, irgi turbūt iš didelės laimės. Pagal savižudybių skaičių mes pirmaujame irgi turbūt iš didelės laimės. Narkotikų suvartojimas Lietuvoje ir tarp moksleivių yra tiesiog katastrofiškas, irgi iš didelės laimės, ir gimstamumas rekordiškai mažas, irgi iš didelės laimės. Laimingi žmonės bijo gimdyti. Matyt, irgi iš didelės laimės. O mirtingumas irgi vienas didžiausių. Tai turint skaičius, turint viskas, visą statistiką, pagal kažkokias kažkieno ten jungtinių tautų sėdmaišinių varijotų susėdusių iš lūbų ir iš nosies turinio ištrauktas informacijas paskelbė, kas čia laimingiausias, kas ne, ir iš tos didelės laimės matyti lietuviai, sparčiai emigruoja į užsienius ir prašo kitų valstybių pilietybių. Nu, nes čia labai laimingi, tai nutarė išvažiuoti į nelaimingą valstybę, ten dirbti ir prašo tos šalies pilietybių. Nu, klėdėsiai akivaizdus, bet kai gyvendamas čia, žmogus bando apgauti savo žmonės ir sakyti, kad ei, durneli, tu žinok, labai laimingas. Tai čia jau tikrai darosi nejuokinga ir supranti, kad tie žmonės, kurie va taip, drįsta tokius teiginius rašinėti, jie realiai, nu, arba nesveiko proto, arba tokie primityvūs ir buki propagandistai, kad net patys nesuvokia, kokio jie bukumo yra propagandistai. Tiek trumpai.